Linksmoji abecėlė. Avinas ir asiliukas žaidžia pievai kamuoliuko. Sako, kad labai nuo seno ąžuolas kieme gyvena. Šaukia bitės boružytė, kad pašoktų barborytai. Barborytai 2 metai, šokiams ji neturi batų. Vitaminas C, citrinos, o su cukrum saldumynas. Į arbatą ją įdėsi, tai saldainių nenorėsi. Ar žinai tu, mielas vaikė, kad česnaką valgyt? Sveika. Tų drugelių margumėlis, rodas, kad čia žydi gėlės. Tik nelieskit kamuoliuko, aštrus tie spygliai ežiuko. Fontanėlio vandenį laivą paplukdyt gali, o kai karšta būna, ir vaikai ten tūno. Gandras atnešė broliuko, nors norėjau garvežiuko. Paauginsime broliuką, jam nupirksim garvežiuką. Kai ateis pavasarėlis, kelsime mes inkilėlis. Grįžkite paukšteliai, Lietuvos šalelin. Aš esu jūreivis, plaukioju laivu. Iš Klaipėdos į Nidą keliaukime kartu. Pieną duoda mums karvytė. Mama verda man košytę. Kai nenoriu aš košytės, atiduodu ją katytei, jei nemato to mamytė. Ta laputė gudragalvė vaiko lovam nusitaikė. Tik laputė nemažytė ir netilps jos odegytė. Musės meškai diriguoja, meška šoka klumpa koji. Pastačiau napunką mažą ir girdžiu, kažkas ten čiaža. Pažiūrėjau pro langiuką, pamačiau kieme nykštuką. Kaip mažučiai kamoliukai, nuo obels kris obuoliukai. Seka pasaka pelėda, pelė nemoka, peliai gėda. Senis ropę pasadino, ropę senis užaugino. Rovė, rovė, neišrovė. Ir atgal namo numovė. Šiandien saulėta diena. Plušas skruzdėlės sode. Pažiūrėkit, kaip gražu. Šliaužės raigė pamažu. Šarkelės šoka, šunelis nemoka. Tu šuneli, tik nelok, o šarkeliam garsiai plok. Tėtis traktorių vairuoja, tėta jį fotografuoja. Undinėlė plaukia, ašarėlės braukia. Jūroj ašarėlės virsta gintarėliais. Varnos polka moka groti, varlės moka tik šoliuoti. Graužia morkas zuikiai, jie gyvena puikiai. Saldžiai miega jau tėveliai, vaikas vis užmigt negali, daineles dainuoja, žvaigždeles skaičiuoja. E tai ėdžios, U tai ūsai. H tai himnas, herbas mūsų. I ilgoji tai yla, tėtis tau parodys ją. Dar yra tokių raidelių, kurioms trūksta vis žodelių. Dažniau žodžio vidury, tu išgirsti jas gali. U nosinė, E nosinė, I nosinė. Jau pažįstam raideles, pakartoti galim jas. A, A nosinė, B, C, Č, D, E, E nosinė, E, F, G, H, I, I ilgoji, I nosinė, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Š, T, U, U ilgoji, U nosinė, V, Z, Ž.